Labas vakaras, sveiki įsijungę tiesioginę transliaciją Vilnius LFF stadionas jūsų ekranuose ir šiandien čia Top Sporta lygos 9 turo rungtynės. Baigsis šiandien pirmasis čempionato ratas. Janas Bela, 24-as Dejanas Traikovskis, 29-as Bakarys Sanet. Plutinė sveikatos situacija, ar žaidžia tik dėl to, kad reikia Lukas Ankudinovas, ar iš tikrųjų viskas yra neblogai. Ir varžovai aikštės pusėje tol. Viskas turėtų būti neblogai šiai komandai, o čia pavojingas šansas ir Arpadas Tordajus atmuša kamuolį, siunčia į užgalinės linijos. Lukas Ankudinovas turėjo tikrai labai gerą. Vilniaus Žalgiris turi gerą galimybę išeiti į kontrataką. Baturinas išeina iš vartų, klysta ir Hodžičius turi šansą, kurį nutraukia tas pats. Ne, norėjau sakyti, tikrai sukūrė puikią progą Telšių Džiugui, čia dar vienas geras šansas. Kaip ten Lukas Ankudinovas viską pradėjo, čia galimybė ir kamuolys vartuose. Kristianas Bela išveda Telšių Džiugo komandą į priekį ir Žemaitijos lokiai kol kas įrodinėja, kad ta turnyro lentelės vieta, kurioje jie yra toli gražu, nėra atsitiktinumas. Puiki Telšių Džiugo ataka, kažkiek pasyviai atrodė Vilniaus Žalgirio gynyba. Prilipęs ten prie jo Dejanas Traikovskis gerai gynasi kol kas, yra ir Kubilinsko pagalba, Traikovskis gynėsi gerai, čia smūgis ir kamuolys yra atremiamas. Ieškojo komandos draugų perdavimų. Galbūt irgi dalis plano neperskubėti aklinai. Čia geras perdavimas, kurį atlieka Giedrius Matulevičius ir šiame sezone tai yra tikras Vilniaus Žalgirio maestro Nikola Petkovičius lygina rezultatą 60-ąją susitikimo minutę. Ir viskas nuo ko prasidėjo, nuo Telšių Džiugo bandymo surengti kontrataką, keturiese ten išbėgo. Džiugas turėjo galimybę išeiti į kontrataką. Dabar atviros erdvės Antalis, jo perdavimas ir kamuolys vartuose. Dar vienas Telšių Džiugo bandymas užpulti, dar kartą Žalgiris nukeliauja į varžovų baudos aikštelę ir šį kartą Kulinyčius į savo vartus. Kamuolį siunčia, štai taip apsiverčia rungtynės aukštyn kojomis. Jau baudos aikštelės, ne, atrodė, kad gali suteikti dovanėlę ir suteikia. Tęsiasi žalgiriečių ataka ir toliau lieka su kamuoliu vilniečiai. Fofana į tuščius vartus ir 3-1. Subyra Telšių Džiugas, saltus atlieka LFF stadiono aikštėje Adama Fofanana. Ką ir minėjau, tikrai labai įdomus futbolininkas, pasižymintis ir nestandartiniais sprendimais. Tas jo perdavimas dar aikštės viduryje šios atakos užuomazgose atrodė tikrai puikiai. O Andrius Lipskis yra paruošęs dar du keitimus. Čia Fofana, jo smūgis ir dabar jau Vilniaus Žalgirio futbolininką. O Vilius Paulauskas skelbia apie šių rungtynių pabaigą. Aidi finalinis teisėjo švilpukas, kuris skelbia, kad pirmąjį Top Sporta lygos ratą Vilniaus Žalgiris užbaigė įtikinamą pergalę prieš Telšių Džiugą.